First of all, I want to apologize to our great fans because of what we present to them third time in a row at home in Alkaila. About the game, it was the same game like last three games in LKL. We cannot defend one-on-one, we cannot defend any close-out situation. We didn't want any like dead ball, 50-50 ball. And that's it. So we are at the moment seventh team in LKL. And I think right now we deserve that place. Trenerio komentaras apie rungtynes, tai treneris pirmiausia norėjo atsiprašyti fanų už tai, kad trečią kartą pateikė jiems namuose. Treneris sakė, kad rungtynės buvo tokios pat kaip ir pastarėjai pralaimėjimai MBCF Lietuvos krepšinio lygoje. Treneris sakė, kad turėjome problemų gynyboje, pritrūko kovos. Šiuo metu esam 7 LKL komanda ir tokios vietos būtent ir nusipelnėme. Coach, two wins in a row in Eurocup, but three losses in MBCF LKL. How could you describe this contrast? What is different? I don't know. I don't want to talk about that game in Eurocup. So it's about LKL, like I said. We have three losses in a row at the home court. It's very, how to say, I cannot find the right word. You know, it's like unexpected. It's like terrible. And we must find a way to go out from that hole. How? At the moment, I don't know. Treneris buvo paklaustas apie skirtumą tarp žaidimo Europos taurė ir MBCF LKL. Tai treneris sakė, kad nenorėtų lyginti šių žaidimo šiuose dviejose turnyruose. Namų rungtynėse taip žaisti komanda negali. Tai yra siaubinga. Ir treneris išskiria, kad reikia surasti būdą išlipti iš tos dubės. Ačiū už sveikinimus. Džiaugiuos pergalę, džiaugiuos vyrais. Rezultatyviausias jūsų sezono rungtynės, kiek esat patenkintas savo puolimu ir kiek matot galbūt, kad turėjo problemų CNB Lietkabelis gynyboje? Mes žinojom, su ko žaidžiam. Lietkabelis yra viena rezultatyviausia, viena geriausia iš toli atakuojančių komandų. Mes maždaug bandėm žaisti jų ginklu ir mes atakavom. Ir čia tie metimai, tai žinot, kaip būna. Jie kartais krinta, kartais ne. Tai geras vyrų toksai psichologinis nusiteikimas, tai leido taip žais, kaip norėjom. Ir ta gynyba kartais, aišku, klydo, bet visumoje esu patenkintas, aišku. Iškrito Bezbradica, kalbėjom apie tas galimas problemas priekinėje linijoje, bet Zaure Surbučių surinko daugiau nei 40 naudingumo balų kartu ir panašu, kad kompensavo. Jūs, jaunuolį, pamenat, kada nors Šiaulius be problemų? Visą laik tų problemų yra. Ir tik tai, aš sakiau, pagarba ir kolegom, vadovom, žaidėjom, kurie supranta, kad mums reikia keisti ten žaidimo, ten stilių, dar kažkas kitokių būdų atakoti ir džiaugiuos, kad supranta. Dabar gaunam ir vadovų pritarimą tokiu, kad reikia mums pasipildyti, kad tie patys žaidėjai negalim jos išsunkti. Matau, kad vyksta viskas į gerą pusę, tai džiaugiuosi visais dabar. Pasistiprinot jau Pekovičium, dar jis netvyko Lietuvą, bet kada galima tikėtis jau debiuto naujoko? Aš girdėjau, kad rytoj ir jis turėtų atvykti, antradienį medicinę patikrą ir vakare gal gali sportuoti, nežinau.